Trumpai norėčiau pristatyti parodoje Nepažinta senųjų knygų pasaulis, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didikų paveldas Vilniaus bibliotekose, knygų meninę pusę arba kaip mes turėtume žiūrėti į knygas, kad bandytume surasti kokius dalykus arba kokias intencijas arba kokią stilistiką paliko dailininkai. Kaip žinome, knygos pirmiausia yra materialusis kūnas. Knygos turi materiją, išraišką ir knyga pirmiausia yra daugelio amatininkų rezultatas. Ne tik amatininkų, bet aišku ir intelektualų, kūrėjų, dailininkų, raižytojų, spaudėjų, įrišų gamintojų, tas, kas suriša knygas, dekoruotojų, bendras rezultatas. Tai kalbant apie knygą, mes turime žiūrėti į jos visumą, kaip išdėstyta knyga. Turbūt svarbiausias elementas senojoje knygoje, gražiausias elementas yra antraštinis lapas. Į jį būna sudėta visa tipografika, būtinai nurodomas knygos pavadinimas, autorius, taip pat vieta ir leidimo data, tai tokie keturi pagrindiniai elementai. Tik tai senojoje knygoje nebuvo taip, kaip yra šiuolaikinėje. Mes esame įpratę, kad šitie elementai yra kaip atskiri žodžiai. 16, 17, 18 amžiaus knygų pavadinimai buvo įpinami į vieną sakinį, į vieną didžiulį pasakojimą. Pavadinimas buvo laikomas tiems laikams tokia neišsenkama kūrybinė laisvė kūrėjui. Tai mes turime iš antraštinio lapo ne tik sugebėti surasti knygos pavadinimą autorių vietą ir datą, bet matome, kaip dailininkai sugebėjo tokį didžiulį tekstą supinti tokį gražų tipografinį vaizdą. Be abejo, svarbiausia turbūt elementai yra raižiniai. Senosiuose knygose, galima sakyti, 16 amžiuje labai paplitusi medžio raižinį, po truputį išstūmė vario raižiniai, kurie 17 amžiuje labai paplito knygose. Pagrindinis kūrėjas tų raižinių arba pagrindinė vieta, kur labai stipriai platino juos, aišku, buvo Olandija, tuo metu Antverpenas. Būtent plantenų spaustuvė, kuri, galima sakyti, diktavo madas visai Europos spaustuvių tradicijai. Tai vario raižiniais iliustruotos knygos plito 17 amžiuje ir be abejo jos pasiekė ir dvarus. Nors kalbant apie dvarų bibliotekas, tarkim, mes jas galime atpažinti pagal knygų rišimus. Kiekvienas bibliotekos kolekcininkas stengdavosi turėti savo stilistiką, būtinai pažymėti super ekslibrisą, bet jeigu knyga nepuošta super ekslibrisu, tai knygos viduje galėtume rasti ekslibrisą. Tai yra, kam priklauso knyga ir bibliotekos stengdavosi papuošti ekslibrisais. Vėliau jau truputį dar greitesnis būdas puošti knygas atsirado ant spaudai, tai pavyzdžiui, parodoje, kur eksponuojamos knygos, rasime ir tam tikrų didikų ant spaudus. Dabar, jeigu taip žiūrėtume į bendrą visumą, mes dvarų bibliotekas gal esame tyrinėję truputį mažiau, daugiau esame tyrinėję tarkim, vienuolijų bibliotekos, bet kodėl yra patogu tyrinėti tas bibliotekas, mes žinome, jos yra visos išsklaidytos dėl istorinių aplinkybių, todėl, kad patogu jas tyrinėti, nes dauguma bibliotekų turėjo savo sąrašus, savo knygų katalogus, kurie yra išlikę ir pagal kuriuos mes galime rekonstruoti, kaip atrodė to laiko biblioteka arba kokios knygos joje buvo saugomos. Tai jeigu mes, tarkim, turime daugiau vienuolijų bibliotekų, tai mes matome, kad kiekviena biblioteka, kaip buvo konstruojama, vis tiek jinai atitiko poreikius, būtent dvasinius labiau poreikius, skirta, jeigu jinai yra meditacijai, tai daugiau meditacinių knygų, kitom praktikom. O dvarų bibliotekos labiau išsiskyrė dvaro reikmių poreikiams arba mes matome, tarkim, parodoje galite apžiūrėti, tarkim, anatomijos vadovėlį, kuris pristato gražiais dideliais raižiniais žmogaus sandarą, tai yra italų gydytojo parengta knyga.
Pavyzdžiui, sodininkų enciklopedija. 18 amžius iš viso yra enciklopedijų laikas, su apšvieta atėjęs, toks žinių kaupimo metas. Tai dvaro bibliotekos labai daug rinko enciklopedijų. To laiko enciklopedijos irgi yra iliustruotas vario raižiniais ir tai yra brangios knygos, bet kartu atspindi to meto žinias. Lygiai taip pat galbūt didikai mėgo ir mes turime iš tokių pavyzdžių, tai emblemų knygos. Emblemų knygos, tai yra vaizdo ir teksto jungtis, buvo tokie to laiko, galima sakyti, 17 ir 18 amžiaus intelektualiniai žaidimai, intelektualinės žinios sudėtos į tam tikrą simboliką. Mes žinome, kad ir didikų bibliotekose tos emblemų knygos buvo skaitomos. Tai nebuvo skaitomos taip, kaip mes įpratę skaityti knygas. Tai yra tokio lėto skaitimo knygos, daugiau vartimo, mėgavomis vaizdais. Įdomu, kad emblemikos knygos dažniausiai jų turinys buvo labai išplėtotas. Mes galime rasti religinės nuorodas, tarkim, nuorodas į šventąjį raštą, galime rasti nuorodas į to meto klasikos kūrinius, tarkim, Ovidijaus metamorfozės ar kitus klasikos kūrinius. Tai yra toksai, galima sakyti, kartu ir malonumas akiai, toks gerėjimasis vaizdu, bet kartu gerėjimasis ir intelektinė žinia perdavimu. Tai bibliotekos tikrai buvo kaupiamos ir keliavo iš įvairių Europos taškų. Dažniausiai, jeigu dvaras turėdavo, buvo turtingesni didikai, be abejo, jie galėjo turėti ir bibliotekininką, kuris turėdavo savo agentus arba žmonės, kurie vykdavo, užsakydavo knygas, rinkdavo specializuotai. Ir tikrai mes parodoje galime pamatyti, kad toje pačioje didiko bibliotekoje yra knygos ir iš Londono, ir iš Paryžiaus, ir iš Romos, taigi apima visą Europą. Dabar dėl kalbų buvo tikrai vis tiek 17 amžius, jau 18 amžių mažiau, egzistavo ta vadinamoji interkalba, lotynų kalba, tikrai išsilavinusių žmonių kalba, kurios buvo išmokstama. Tai, bet šalia egzistavo ir titikai tikrai kalbėdavo bent keliomis Europos kalbomis ir iš knygų mes matome ir prancūziškai, ir vokiškai, ir lotyniškai knygos yra paskaitomos ir buvo skaitomos. Taip pat tų bibliotekose matome, tarkim, ir tokių mažų maldinėlių. Tai be abejo, su didikų parašytais ar pasibrauktais dalykais, tai be to, kad knyga yra tam tikra žinia, bet jinai, aišku, ir naudojama tokiam kasdieniam savo maldingumui. Tai bibliotekos buvo tikrai turtingos, nuo kelių tūkstančių ir daugiau knygų. Šiais laikais mes jas, aišku, galime rekonstruoti, kadangi dažniausiai aprašymai būdavo ir su kas biblioteku yra laikoma. Senosios bibliotekos dažniausiai būdavo puošiamos ir išminčių biustais, tokie pagrindiniai elementai. Dažnai bibliotekos formuojamos į aukštį, galėdavo būti per du aukštus. Knygos, jeigu didikas turėjo dideles kolekcines ambicijas, tai knygas stengdavosi surišti tokį vieną gražų, vienodo formato apipavidalinimą. Knygos blokas dažniausiai buvo puošiamas kaip ir priešlapiai kažkokiais pagražinimais. Neretai didikas turėdavo savo ir knygrišį arba užsakydavo pas tą patį knygrišį. Knygrišys turėdavo jo super ekslibrusus ir kitus jo heraldinius ženklus, kuriais buvo žymimos knygos. Tai galima sakyti, kad knyga pirmiausia šitoje parodoje siūlau žiūrėti kaip į tikrai puikų to laiko gaminį, to laiko intelektinės tokios raiškos, meninės raiškos ir tokio amatininko junginį.